kelias. Pradžiai tu gimsti, bet tu nori gyventi. Tu nori labai gyventi, tu nori visur gyventi. Pagyventi su visų pasauliu ir visam pasauliu. Pagyventi namie, pagyventi kambarį. Pagyventi su tuo, su ano žmogum. Visur. Po kiek laiko tai atsibosta. Tada tu pradedi rūkyti. Tai didžiulis azartas. Tu nori parūkyti su pasauliu ir aplink visą pasaulį. Ir savo kambarį. Ir namie. Ir visur. Ir su visais. Ir su kiekvienu. Po to tai irgi atsibosta. Po to tu pradedi gerti. Po to taip linksma. Toks azartas. Tu nori pagerti su visais. Su pasauliu ir aplink pasaulį. Iš to žmogų. Savo kambarį. Namie. Ir po to ir tai atsibosta. Tada tu pradedi mylėtis. Nori pasimylėti, toks azartas. Su visų pasauliu ir aplink pasaulį. Su tuo žmogu, savo kambarį, mašinom. Kitoj mašinom. Visur. Ir po to ir tai tau atsibosta. Tada pradedi rašyti eilėraščius. Ir rašai. Gerk, kol numirs. Gerk, kol numirs tavo šeima. Gerk, kol žemė apsivers. Gerk, kol žlugs vyriausybė. Gerk, kol pastips sugerovai. Gerk, kol prasidės ir baigsis krizė. Gerk, kol sugrįš vaikai apiplėšt močiutės, nes mama jau basa, o tėvas zonos, o draugus nužudėjai. Gerk, kol tave ims mušti anūkai su vaikais, o svotas nusispjaus ant švogerio, nes marčia nukrito nuo laiptų, kaip juokinga, kad net uošvė sukikeno, kaip velnias bezda bočiams į pečių. Gerk, kol nusižudys karalius. Gerk, valio reksui. Gerk, atgis absoliutas. Gerk, absoliutą. Gerk, brendi iki absoliuto. Gerk, kol pasieksi absoliutą. Gerk, tu absoliutas. Gerk, tu tobulas. Gerk savo absoliutą. Gerk, genijau pranašė. Gerk, ji labai graži, o prezidentui skauda koja. Kabinetas susirūpinas, popiežius skambina, visi ministrai po stalais. Praeina premjeras, nusiriaugia į ragelį, po 5 minučių sprogsta atominė bomba. Gerk radiaciją. Gerk savo ragus. Gerk savo barzdą, tinka ir moterims. Gerk pramonę, gerk feminizmą, tinka ir arabams. Gerk lubas, stalą ir grindis. Gerk nesustodamas, gerk vemdamas, gerk mirdamas, gerk numiręs, gerk trečią dieną, gerk ir nešk pagirių kryžių, gerdamas Dievą su apaštalais. Gerk, tu parašei Bibliją. Gerk, tu esi ekonomika. Gerk, tu kapitalas, potencialas ir viltis, ir įstatymas, ir vartai, ir tarpuvartė, ir lova, ir meilužė, ir aš. Gerk, aš tave myliu, susimuškim. Gerk, tu nuodėmės su atleidinimu. Gerk, aš tavo indulgenciją. Gerk, ji vis dar graži. Gerk tualetą, gerk kriauklę klausydamas jūros. Gerk jūromis, gerk dangumi, gerk visatomis. Gerk, laikas lėtėja, olus sensta. Gerk veidrodį, gerk save, išgerk save, išvenk save. Gerk, aš vis dar čia. Gerk, nieko daugiau nėra. Gerk, pianistas užmigo. Gerk, ji jau negraži, o tu ir nelabai norėjai. Gerk, viskas gerai. Gerk, jau viskas gerai. Gerk, viskas buvo gerai. Gerk, gerk, gerdamas kaip gerai, pagerdinėdamas, kai jau gersi. Ir kai viskas baigsis, pagaliau galėsi ramiai pagerti. Pavasaris. Prabudai! Ak, ir vėl ta neurozė. Gal reik rašyti sapnus? Ne, juk pavasaris. Šiandien dantų nesivalysiu, reikgi paprotestuot. Apspjausiu šunį. Per gerai jam. Tvarka bus. Tik įkvėpi. O tu Dieve, kurio netikiu, nes esu labai protingas, juk pavasaris. Ir taip gera, kai pagalvoji, tavo žmona mirus, o vaikai skina apelsinus, o tau vos 50 tikėjai. Ei, nežiūrėkitės filologės. Jos tik šukuojasi plaukus ir kalba vo. Ne, prancūziškai. Ir laukia,
kramtydamos gumą. Taip lengvai. Taip lengvai. Mano 17-metės. Kur jūs? Manęs neėmė į armiją. Valio! Japonija paskendo, raibys. O taip norėjo miesto mėnulyje. Taip gaila. Jakudza, Panasonic, Fuji. Viskas po vandeniu. Einu parūkyti. Užsimerkiu. Sapne viskas geriau. Ir ji lengva kaip sapnas. Tavo kaimynė. Bet pamiršta vardus. Pauzė jai. Irgi laukia. Tik jau nieko nesukramto. Gal užsukt? Ai. Mėsos parduotuvė, draugiškos rungtynės, 99 žuvę, ubagas groja moralinė lasdala ir tu valgai žuvį ir žiūri į 11-matę gravitaciją. Reikia dieną pradėti spūdingai. Nusišypsiu. Prasimerk. Jau vakaras? Ką? Užmigai ant sosto? Bet visas nuodėmės iškrovė. Kodėl? Kai reik uždegt laužą, prisireikia ugnosvaidžių. O kai numeti kansarą, sudega 3 kaimai, o dabargi miestas dega. Visas kaip Roma, kraupus pokštas, o tu ką darai? Užstrigo durelės. Sakydavo tau nerūkyti ir nebėgot. Dabar rodos iš kapo pakilo padabot. Didvyris mat. Įstrigo. Išbėgi lauk. Girdi ugniagesiai, nuoširdus juokas, laimė, pavasaris. Ei. Ei. Sekundę pamatai vieno veidą. Jis toks panašus į tave. Tas ugniagesys, griuvinėjantis tarp liepsnų. Aš jis išgelbėsiu. Aš jūs išgelbėsiu. Ir toks ir yra slemas. Nenusiskutęs ir nenusikirpęs, kaip darbininko sapnas, vis besisvaidantis kūju.